Lietuvos futbolo čempionai Auskos futbolininkai dalyvavo darbininkų profsąjungos suruoštose varžybose Italijoje. Šioje turnyre dalyvavo 12 komandų iš Vokietijos, Izraelio, Italijos ir Lietuvos. Pergalingai rungtyniavo alytiškiai. Įveikę visus varžovus pogrupyje, Auskos futbolininkai pusfinalyje 4-2 nugalėjo italų komandą ir pateko į finalą. Į finalą pateko ir kita Lietuvos komanda Vilniaus Seniorai. Normalus rungtynių laikas neišaiškino nugalėtojo. Mušant baudinius ypač pasižymėjo Auskos vartininkas Bronius Geležiūnas, sulaikęs visus smūgius. Pergalę alytiškiams nulėmė tikslus Aido Kalimavičio smūgis. Auskos futbolininkai tapo turnyro nugalėtojais. Prie šios pergalės daug prisidėjo Artūras Labukas, pelnęs daugiausiai įvarčių. Komanda buvo apdovanota taure, žaidėjai medaliais, diplomais ir atminimo dovanomis.